tiesiog daug geresni buvo vyrai, kovotojai. Turiu omeny fizinės, ne kondicijos čia, kitas dalykas, čia nepataikymas. Turiu omeny, kad jie daug didesni, jie laimėjo kamuolius per pusę, taip nesumatęs. Tiesiai šviesiai sakau, per pusę laimėti kamuolius atkovotus. Ir čia ne koks nors vienas žmogus, bet visi, bet kuris ten, jų antras, trečias, ar Jogėla, ar Slavinskas, prieš mūsų mažesnius, nebuvo tokio susikaupimo ar dar kažkos ir tiesiog nesukovojo vyrai taip, kad galėtume lygiai žaisti. Dėl pataikymo, tai aišku, čia mums iškart matom, kad čia visai neįprasta, taip neturėtų būti. Mes žaidžiam visada tokį atakuojantį krepšinį ir leidžiam ir didelėm mesti krepšį, bet nepataikė. Aš kažkiek tai galiu pasiteisinti, kad mes už vakarą žaidėm rungtynės sunkias. Nežinau, kodėl čia mes turėjom taip skubėti. Žaist už dienos, aš matau, kad jie iš vis tokie sunkiai suvokim ir kaip mes kalbam tarpusavę. Na, sėkmė ne su mumis, kur tie kamuoliai tokie krinta, vis trūksta rankos prikišimo. Aš galvoju, kad taip fizinė tokia energija, kai jos turbūt trūksta, tai vis laik taip ir kur trūksta, ten ir plyšta. Taip ir čia tokia situacija, taip kad visiškai pelnytai. Galiu pasidžiaugti gal tik tiek, kad nenuleido rankų ir nepasibaigė rungtynės ten kokie 30 taškų. Pakovojo ir dabar dar reikėjo įmest pabaigoje ten apie 10 taškų. Tai sakyčiau, kad galim susikauti. Dabar nesakau, kad jau viskas, bet sunku. O kad pralaimėjot kovą, ar jėgų energijos trūko, ar ir tokio kartais paprasto atsitvėrimo pritrūko? Ta energija ir duoda, kada žmogus esi pasiruošęs. Tau dėmesio netrūksta. Čia toks jo dėmesio trūksta. Čia eina, ai, tai pasiims Kasparas. Išbėgo Slavinskas, jo gėlą paima, kamuolius kartoja iš pokrepšio. Paskui atsisukė, rodo, kad čia mano klaida. Aš galvoju, kad viskas pritrūko šiek tiek ir tos koncentracijos ir mum pasiruošimo, kad akcentuojam, jie visi dideli, išeina ten antras numeris, kaip virš 2 metrų, tai reikia kaip tik būti pasiruošus tam. Bet čia reikia ir turėti ir jėgos tos kondicijos. Aikštė pastatė ketvirtam kelnykai, skirtumas buvo didelis, jie tokių labai snaiperių neturi. Gal anksčiau turi, kodėl neturi? Nu, nėra tokia snaiperių komanda. Gal anksčiau reikėjo aikštė? Ne, anksčiau buvo aikšteliai, ten mes pamatėm tokį penketuką, tada atėjo galvo mintis, kad va dabar jie keturi ten dideli, jie visi turbūt keisys ir ką be žaisim kokį derinį, jie keisys, tai nebus naudos ir mum tas pats nelengva, jie ten išeis, va jie po krepšių, tai sustokim aikštę ir matau, kad galbūt vat, iš šito penketuką jo nepataikės. Išleido paskui Šaulį Janavičių ir mes nuėmėm. Kaip komandos naujoką Berzinį vertinat? Ne jis pats dar mum parodė, koks tas pagrindinis koziris. Jis per treniruotės, žaidžiant ir su Dzūkija, ir šiaip per treniruotės, matom, jis metikas. Jis gali būti toks kaip, nesakau, nelyginsim čia paskui kalbės, bet jisai iš tikrųjų gerai pataiko, bet jis tokio neturi gudrumo, kad ne vien tai reikia jam daryti. Žaidė, keitėsi, buvo tokia mažesnė situacija, jis, kol sugalvojo, tai nusileisti, jis tokiu vienu žodžiu, nei jisai, nei visa komanda dar neperprato, kaip geriau jį išnaudoti, kad vat, pasikeitė, tai jis turi leistis, jis kažkur eina žaidžia derinę, nors jau jį mažesnis dengia. Tai šiandien Fridriksonas nuo 16 taškų pelnė, bet daug klaidų, prastų sprendimų. Ar čia nuovargis, ar jam tiesiog daugiau leidžiat kaip čia, komandos lyderį? Čia man klausimas. Aš taip pat norėčiau paklausti jo, kodėl taip buvo, kad jis tikrai nevadovavo, jis nelaikė tų vairo komandos savo rankose. Kai tik tai blogai, jis skubėdavo, kad taip pat gali padaryti. Jis, nesakau, kad visai dar vaikėzas, bet palyginus mažai patyrė žmogus. Ir jeigu mums reikia lyginti rezultatą, tai nereikia mesti. Pirmai progai pasitaikius, reikia turėti mintį, arba mes norim po krepšių, arba norim išprovokuoti baudas, kad baudas įmestum, jis to nepadarė. Nu, tai trumpas komentaras, džiaugiamės iškovotą pergalę, vieną mūšį laimėjom, bet karo dar ne, tokie, kaip ir sakiau, rūbiniai trumpai pasidžiaugiam ir einam toliau, nes pergalė tokia džiugi, kad
turėjom ir tą persvarą didesnį, bet nesugebėjom išlaikyti, bet tai yra normalu. Ir jie atsigavo ir matėme, kokius jie stebuklus darė prieš Dzūkiją ir mes apie tai daug kalbėjom. Ir pavyko išlaikyti vis tiek tą padorų rezultatą. Dvigubai daugiau kamuolių atkovojat. Ar čia su varžovų nuogriu susiję, ar jūs labai akcentavot kamuolius prieš rungtynę? Mes ir esam lygoje vieni iš geriausių dėl atkovotų kamuolių, kad akcentuoti mums kiekvienas varžybas nereikia. Yra jauni vyrai, jie žino, jie kovoja už savo vietą, eina, daužosi, trankosi, lipant to kamuolio. Jie taip kovoja už save. Pavyko kažkaip, išskyrus gal pirmą kėlinį Fridrikssoną, pristabdėti labai akcentavot prieš rungtynę? Taip, mes labai akcentavom, smulkių niuansų neišduosim, bet tai tikrai buvo didelis akcentas, nes jisai yra, galiu net pasakyti, daugiau negu 50% šiai komandai. Bet patenkitas gynyba prieš jį esi? Pirmam kėlinį tų dviejų tritaškių, ką mes akcentavom, kaip ir neturėtų būti, bet jisai geros klasės žaidėjas, tikrai ir per rankas sumeta. Matėm prieš Dzūkiją, kokius įmėtė. O vėliau tai pavyko kažkiek išjungti. Kada mažai ką jau gali grįžti ir kiuoti? Jam jau kaip ir pabaiga tie nugaros skausmai, tai mes kiekvieną treniruotę su jo kalbamės ir jis geria vaistus. Bet toks tas amžius, kad negalima taip smarkiai rizikuoti su žmogum, tai laukiam. Ir rytoj ryte gal kažkas geriau bus ir šiandien nesivežėm, kad nevažinėt kelionę su nugaros skausmai yra, tai bandysim, gal sekmadienį grįžt, matysim, nežinom patys dar.